OptiBet. Kazino žaidimai ir sporto lažybos internetu. OptiBet.lt. Tai aišku, visą laiką smagu sugrįžti į rinktinę. Vėl už ją kovoti, tai aišku, smagu būti čia. Aišku, praėjo keli metai, nebuvau čia, tai, bet vis tiek stebėjau rinktinę visą laiką, tai praėjo biškį to laiko, bet džiaugiuosi, kad vėl esu čia. Mano tai buvo toks sprendimas, biškį žaidžiau žemesnėje lygoje, dėl to ir gavosi tokia situacija, kad vis tiek reikia žaisti aukštesniam lygiai, kad žaisti už rinktinę. Ar dar tikėjaisi pats, kad dar gali būti reikalingas ta Lietuvos rinktinė? Aišku, niekada negali atmesti tokio dalyko, tai dėl to ir dirbau ir visą laiką galvojau, jeigu tik būsiu reikalingas, atvažiuosiu su malonumu į rinktinę. Aišku, beveik kiekvienas varžybas stebėdavau, tai kaip ir kiekvienas treneris turi savo viziją, pas kiekvienas treneris yra skirtingas, tai nežinau, prie trenerio Urbono gal viskas labai daug disciplinuotai ir kaip ir sakau, kiekvienas treneris turi skirtingas vizijas ir skirtingas taktikas ir mes žaidėjai turim jas įgyvendinti. Šis kartas yra pirmas, bet aišku, Lietuva nėra didelė, tai žinom ir apie trenerius ir kokie jie yra, tai kiek teko su ko bendrauti, tai visi tik tais gerai žodžiais mini. Čia galbūt daugiau buvo mano sprendimai, nes ir Belgijoje galėjau likti, bet norėsiu šiek tiek pabandyti save kitur, gal biškį daugiau kitoj šaly. Aišku, paskui ten gal biškį buvo nenusisekę keli mėnesį metai ir traumos biškį kišo kojas, tai taip ir gavosi, kad neusibuvau toj vienoj vietoj. Kur tu pats jauteisi geriausiai? Gal dviejose vietose buvo geriausia, tai pačioj pradžioj Rumunijoje, kur su komanda žaidėme ir Europos lygos grupėse, ten praleisti 3 metai tikrai buvo puikus. Ir paskui Belgijoje irgi labai labai gerai jaučiausi ir galėjau likti, bet sakau, priėmiau tokį sprendimą, kad norėjau pabandyti save kažkur kitur. Prioritetas buvo būti arčiau šeimos, kadangi dukrytė pradėjo eiti į mokyklą pirmą klasę, tai norėjosi būti šalia šeimos visą laiką, nes kaip ir daug metų buvau užsienį. O Kauno Žalgiris, aš kadangi pažįstamas, esu labai gerai su treneriu Čepu ir jisai mane pakvietė ir ten net negalvodamas sutikau. Pačiam klube jaučiuosi super, labai gerai, nes turim visas sąlygas, kaip labai geras projektas vykdomas ten, kadangi susijungia krepšinio ir futbolo klubas ir kaip ir tikslai keliami kiekvienais metais kuo aukštesni, tai kaip iš klubo pusės, tai esu labai patenkintas. Aišku, A lyga, kaip ir kiekvienais metais, vis atsitinka tokių gan keistų dalykų. Bet smagu, aišku, kad atsirado daugiau komandų, kurios stiprėja, kur reikia žaisti kiekvienas varžybas 100%. O šiaip, nu, daug maž to ir tikėjausi. Šiuo metu koncentruojasi ties Kauno Žalgiriu, ties tuo projektu. Aišku, jeigu savo nekeli kaip žaidėjas kažkokio aukštesnių tikslų, tai manau turėtum ir sustoti. Aišku, dabar norisi šį sezoną pabaigti su klubu kuo geriau, užimti 3rd vietą. Kitą sezoną matysim, gal ir aukščiau stengsimės, čia klubo kokie tikslai bus. Ir stengtis man kuo geriau pasirodyti ir paskui matyti, aišku, jeigu dar kažkoks atsiras labai geras variantas, kažkur save dar išbandyti, niekada sakau ne.